Šiandien žiniuose. Alytaus kalėdų eglutės įžiebimo šventėje renginio žiūrovams bus būtinas galimybių pasas. Jeigu renginėje dalyvauja daugiau negu 500 asmenų, tai tuomet reikalingi, kad ir atviroje vietovėje jau reikalingi galimybių pasai. Išdalinti 10-ojo tarptautinio teatrų festivalio komedija apdovanojimai. Man yra labai gera, nes atvažiavau pirmą kartą, gavom apdovanojimą. Alytaus Dainava nesugebėjo išlikti A lygoje. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Jau šį penktadienį Rotušės aikštėje bus įžiebta Alytaus miesto eglė. Renginio metu taip pat vyks Alytaus Lietuvos kultūros sostinės pristatymo šventė. Atsižvelgiant į nustatytus COVID-19 pandemijos valdymo reikalavimus, alitiški ir miesto svečiai minėtoje šventėje galės dalyvauti tik su galimybių pasu. Viešąją tvarką renginio metu užtikrins policijos pareigūnai ir šauliai. Šventės organizatoriams talkins apie 20 savanorių, dirbs savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus specialistai. Šalyje prasidėjo glučių žiebimo maratonas. Jau šį penktadienį gruodžio 3 dieną šventiniais žiburiais Rotušės aikštėje nušvis ir Alytaus miesto eglė. Šiais metais kalėdų eglutės žiebimas bus Alytaus kitų metų Lietuvos kultūros sostinės pristatymo renginio dalimi. Manoma, jog į šventę atvyks daug miestelėnų ir svečių. Todėl atsižvelgiant į nustatytus COVID-19 pandemijos valdymo reikalavimus, minėtoje šventėje dalyvauti bus galima tik su galimybių pasu. Dabar, kadangi visi žinome, kad nuo 2021 metų Liepos 1 dienos visoje šalyje yra paskelbta valstybės lygio ekstremalioji situacija, tai ir laikantis visų taikomų apribojimų, eglutės įžiebimo renginio metu bus taikomi tokie apribojimai, kad į pačią šventę, į miesto aikštę patekti bus galima tik su galimybių pasais. Arba su vis kitais dokumentais tuo metu, kurie galios. Suprantame ir žinome, kad tai bus gan didelė šventė, kadangi tai bus ne tik tai eglutės įžiebimo, bet ir bus kita dalis šventės, tai yra Lietuvos kultūros sostinė bus. Tai suprantame, kad renginyje gali dalyvauti daug žmonių ir virš, jeigu renginėje dalyvauja daugiau negu 500 asmenų, tai tuomet reikalingi, kad ir atviroje vietovėje jau reikalingi galimybių pasai. Tai mes taip žvelgdami į ateitį ir suprasdami, kad žmonių dalyvaus šventėje gan daug, todėl buvo ir priimtas toks sprendimas, kad renginys bus su galimybių pasais. Manau, kad jau gyvename ne pirmą mėnesį ir ne vieną pusmetį su šiais apribojimais ir jau visi prie to pripratę ir tą patį atliekame kiekvieną dieną, vykdami į prekybos centrus, į degalinės, į kultūros kitus renginius, į teatrą, į kino teatrą. Tai jau manau, kad žmonės prie to pripratę ir tikrai nėra ko piktintis ir tai daroma dėl visų mūsų ir gyventojų saugumo ir dėl sveikatos. Bet padaryk be galimybių paso ar prieis daugiau negu 500 žmonių, tai man atrodo daugiau būtų pasipiktinimo ir galimos net administracinės teisenos. Jei bus pažeista arba dar kažkas užsikrėstų COVID-u ar dar, tai tikrai būtų daug didesnės ir sunkesnės pasekmės. Šventės metu miesto Rotušės aikštė bus aptverta apsauginė tvorelė, joje bus palikti 4 įėjimai, prie kurių bus tikrinami galimybių pasai. Kuo mažiau kiltų nepatogumų renginio dalyviams, patiems atvykstantiems miesto gyventojams ir svečiams, pati į miesto aikštę bus galima patekti į renginį per padarytus ir numatytus 4 praleidimo vadinamus kaip punktus. Tai bus 2 nuo Pulko gatvės praleidimo punktai, tai bus nuo buvusios Dzūkijos viešbučio vienas didelis praėjimas, kitas nuo centrinio pašto, tada bus nuo Dzūkijos svetainės vienas praėjimas ir vienas nuo Nemuno aikštės. Tai padaryti 4 praėjimai ir kad kuo greičiau gyventojai galėtų patekti į pačią aikštę. Bus vykdoma galimybių pasų kontrolė. Taip pat bus pasitelkta ir
Lietuvos šaulių sąjungos šauliai, taip pat dirbs ir viešosios tvarkos skyriaus pareigūnai ir bus pasitelkti savanoriai, kurie irgi padės užtikrinti galimybių pasų patikrą. Pasak Alytaus miesto savivaldybės administracijos viešosios tvarkos skyriaus vedėjo Ryčio Vitkausko, į šventę, kuri prasidės šį penktadienį 18 valandą, miestelėnai kviečiami atvykti ne paskutinėmis minutėmis, o truputį anksčiau. Praginčiau miestelėnus truputį gal ateiti į renginį keletą minučių anksčiau ir taip pat pasiruošti tuos dokumentus ir kad ne, tas pats patikrinimas už greičiau vyktų ir nesusidarytų eilės. Tai bus ir patiems patogiau ir greičiau ir kitiems belaukiantiems eilėje. Bet turbūt tų eilių išvengsime, kadangi tikrai didelės bus pajėgos tam pasitelktos. Jau gruodžio 3 dieną Kalėdų eglutės įžiebimo ir Alytaus Lietuvos kultūros sostinės pristatymo renginių metu įspūdingoje trijų aukštų scenoje skambės muzika, aikštė raižys įvairias spalviai prožektoriai suksis šokėjai. Ant Alytaus miesto teatro sienų mirguliuos video projekcijos, o renginio pabaiga vainikuos fejerverkai. Pirmadienio vakarą paskelbti ir apdovanoti 10-ojo tarptautinio teatro festivalio komediją geriausiai. Beveik visą mėnesį trukęs festivalis subūrė teatrus iš Lietuvos, Italijos, Rumunijos, Ukrainos ir Sakartvelo. Komedija Alytaus miesto teatre baigta. Pirmadienį surengtas kelias lapkričio savaitės trukusio 10-ojo tarptautinio teatro festivalio uždarimas ir geriausiųjų apdovanojimai. Šiandien čia Alytaus miesto teatre po mėnesio laiko įtemptos kultūros puoselėjimo atėjo metas tą kultūringą mėnesį kultūringai uždaryti. Pradedame 10-ojo tarptautinio teatro festivalio komediją uždarymo vakarą. Konkursinę komediją programą šiemet vertino komisija vadovaujama nepriklausomos teatro kritikės teatrologės Ievos Tumanovičiūtės. Anot jos, šių metų festivalis paliko šiuolaikinio jaunatviško ir gyvo renginio įspūdį. Alytaus teatro festivalis komedija man paliko labai šiuolaikiško renginio, labai jaunatviško, gyvo renginio įspūdį. Pamačiau labai daug profesionalių, kūrybingų žmonių, kurie stengiasi burti savo bendruomenę. Ir manau, kad festivalio ambicijos ir galimybės, kurias aš pamačiau, yra daug didesnės, nei, tarkim, teatrai pasiūlė savo kai kuriuos darbus, bet ir tarp jų mes matėme įsimintinų ir vertingų ir manau, jos labai vieningai atrinko komisiją. Festivalio geriausiųjų apdovanojimai prasidėjo vaikų programos geriausio spektaklio paskelbimu. Jo išrinktas labai teatro spektaklis Siaubo pasakos. Puikiai jaučiamės, labai teatras labai džiaugiasi, kad vaikų programoje laimėjo Siaubo pasakos labai teatro spektaklis, esam laimingi. Pirmą kartą dalyvaujame šitame festivalyje ir labai džiaugiamės, kad taip sėkmingai startavom. Tikimės dar dalyvauti. Labai gera idėja. Ypač man patinka, kad festivalis, jeigu turi vaikams programą, tai jau yra gerai. Nes aš visada labai sargu už tai, kad vaikai būtų ugdomi teatras rytį. Va, o šiaip dar man labai patinka ta naktinė programa, nes man atrodo, kad nieko panašaus Lietuvoje nėra. Ir kitose šalyse netaip daug. Taip kad labai gražios idėjos ir sėkmės. Geriausių komuną nakties spektakliu paskelbtas Kauno šokio teatro aura spektaklis deginanti trintis. Mums tai reiškia labai daug, aš asmeniškai 6 metus dirbu aurai, pirmą kartą buvau pakviesta performinti Alytuje spektaklį ir man yra labai gera, nes atvažiavau pirmą kartą, gavom apdovanojimą ir dar esame šokio trupė. Tai iš vis nustabu. Tai buvo viena naktis, kada buvo dorodama labai daug renginių ir mes buvom išrinkti geriausią spektaklį. Geriausio aktoriaus apdovanojimas atiteko Ukrainos teatro Golden Gates aktoriui Romanui Jasinovskiui už Aleksandro vaidmenį spektaklyje Ar mylėjai mane tėtė. Geriausio režisieriaus vardas taip pat suteiktas minėto spektaklio režisieriui Stasui Žirkovui. Į sceną žengė ir geriausia teatrų festivalio aktorė. Už pagrindinį vaidmenį spektaklyje Ivona Burgundijos princesė apdovanojama Alytaus teatro aktorė Andra Kavaliauskaitė.
Kiekvienas apdovanojimas jisai paglosto ir iš tikrųjų nežinau, kas šiais metais vyksta, bet už skirtingus vaidmenis tai yra be galo džiugu. Beprotiškai džiaugiuosi už Ivoną, džiaugiuosi, kad yra mūsų teatro, džiaugiuosi dėl to, kad vis tik tai kartais gali scenoje neištartinė žodžio žodžiais, sakyti monologus tyla ir kad jie tampa išgirsti. Tai vienas gražiausių dalykų, koks gali, man atrodo, nutikti, bent jau mano atveju, aktorių teatre. Netrukus atskleidžiama, kuris spektaklis labiausiai patiko žiūrovams. Daugiausia publikos balsų sulaukusi spektaklį kviečiama paskelbti Alytaus miesto vicemerė Jurgita Šukevičienė. Aš nesu teatro kritikė, aš esu teatro gerbėja. Ir per šį mėnesį visokiausių vaizdinių, reginių, emocijų, minčių, išgyvenimų ir visa kita, visa ta paletė ir buvo šitame teatre. Taigi šita nominacija man iš tikrųjų asmeniškai labai labai mane domina. Taigi publikos spektaklis, castingas. Režisierius Mantas Vaitiekūnas, Vilniaus valstybinis mažasis teatras. Prieš paskelbiant, kurį festivalio spektaklį geriausiu išrinko vertinimo komisija, žodį tarė Alytaus miesto meras Nerijus Cesiulis. Iš tikrųjų, kas turi pradžią, dažniausiai tai ir turi pabaigą. Ir taip iš tikrųjų teisinga, nes tada gali įvertinti, ką turėjai, ką matėjai ir ko visus metus laukiai. Ir laukti to komedijos festivalio metus tikrai buvo verta, nes prisiminkite 9 festivalį, kurį stebėjome per ekranus, ir tikrai buvo ne tas pats, nors ir čia šiandieną su kaukėmis, bet mes jį matome ir užuodžiame visiškai kitaip. Iš tikrųjų, aš norėčiau pirmiausiai padėkoti visai Alytaus miesto teatro komandai, kuri, manau, visus metus sąžiningai, ilgai ir kruopščiai dirbo tam, kad mes turėtume šį lapkričio mėnesį, kuris yra beveik nieko nelaukia, kuris yra niūrus, darganotas, kad mes turėtume nuotaiką, kad mes čia stotomės iš kėdžių, plotume, šypsotomės, o gal net slapčia ir nubrauktume ašarą, ar pagalvotume, kokia tai iš tikrųjų gyvenimo prasme. Ir netrukus jau aišku, jo geriausių spektaklių komisijos sprendimu šiemet tapo. Geriausias spektaklis yra na konferencija. Iš tikrųjų, tai yra reikšminga, nemeluosiu. Visų pirmiausia, labai džiaugiuosi už dramaturgą Ivaną Varipaivą, kuris davė šią pjesę, jis to pačiu yra ir mano mokytojas. Dėl to yra ypač svarbu, kad Lietuvoje jo tekstas gali skleistis ir kad jis yra prasmingas ir patinka tiek žmonėm, tiek vat, ir festivalių komisijos nariams. Ir mūsų teatras, tai žinoma, labai labai džiaugiuosi, kad aktoriai, kurie gausiai dalyvavo šiame spektaklyje, trečdalis trupės dirbo šiame spektaklyje, jie tikrai nusipelnė būti vis daugiau ir daugiau pastebimi Lietuvos teatro scenoje ir man labai gera žinoti, kad galiu prisidėti prie to, kad tai būtų. Man yra tekę dalyvauti ir kaip dramaturgui, ir kaip aktoriui pačiam atvykti ir vaidinti šioje scenoje, dėl to gražu matyti, kaip viskas auga, keičiasi ir bręsta. Visiems festivalio nugalėtojams buvo įteikti autoriniai menininko Audriaus Janušonio darbai, festivalio simbolis, cilindrai ir rėmėjų dovanos. Tarptautinio teatrų festivalio metu Alytaus miesto teatro scenoje savo sukurtus spektaklius pristatė Lietuvos, Italijos, Rumunijos, Ukrainos, Sakartvelo teatrai. Jog festivalis praėjo sklandžiai, džiaugiasi teatro direktorė Inesa Pilvelytė. Kaip niekada buvo daug grėsmių, kad kažkuris ratas gali iškristi ir gali tas festivalis nevažiuoti. Tai tikrai noriu pasidžiaugti, kad iš būrio spektaklių, o iš viso per festivalį buvo parodyta per visas programas apie 30 spektaklių, tik 3 neįvyko dėl aktorių ar darbuotojų teatrų ligų ir visi kiti. Džiaugiamės, bet įvyko, taigi čia yra svarbiausias dalykas. Ir tikrai žiūrovai galėjo, alitiškiai, Alytaus miesto svečiai galėjo sugrįžti į teatrą, galėjo mėgautis gerais spektakliais, tiesiog geru teatru. Po tarptautinio teatrų festivalio apdovanojimų ceremonijos susirinkusiems parodytas teatro labas spektaklis apie vėles žemėj klajojančias. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija.
Lapkričio 29 dieną Alytaus rajone Krokė laukyje neblaivaus vyro vairuojamas automobilis Citroen užvažiavo ant šaligatvio ir atsirėmęs į kelio apšvietimo stulpą sustojo. Įvykis tyrimas. Lapkričio 29 dieną apie 6 valandą Prienų rajone Jiezne rastas mirusios moters kūnas su žaizda galvos srityje. Pirminiais duomenimis moteris iškrito pro langą. Pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Lapkričio 29 dieną apie 23 valandą Prienuose stadiono gatvėje konflikto metu vaikinas su dviem draugais užpuolė du nepažįstami asmenys. Jie taip pat išdaužė automobilio Mercedes-Benz stiklus. Nuostolis nustatinėjimas. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į ilgalaikio sulaikymo patalpą. Savaitgalį surengtose Lietuvos futbolo čempionato varžybose Alytiškiai įveikė Marijampolės Sūduvą. Tačiau Lietuvos komanda turnyro lentelėje liko 9 pozicijoje. Sekmadienį vienu metu Lietuvos futbolo čempionate buvo sužaistos sąlygos paskutinio turo 5 rungtynės. Dėl 8 vietos ir išlikimo aukščiausioje Lietuvos lygoje rungtyniavusi Alytaus Dainava išvykoje 1-0 nugalėjo Marijampolės Sūduvą. Vienintelį rungtynių įvartį 79 minutę po Deivido Matulevičiaus perdavimo pelnė Saidas Humuličius. Tiesa, kad užimtų 8 vietą, Alytiškiams reikėjo palankaus rezultato laikinoje sostinėje, kur į kovą stojo Kauno Žalgiris ir Gargždų Banga. Dainavai reikėjo, kad kauniečiai laimėtų rungtynes arba sužaistų lygiosiomis. Tačiau motyvuota Banga šventė pergalę rezultatu 1-0. 9 pozicijoje likusia Alytaus Dainava už aukščiau esančias ekipas surinko vos taškų mažiau. Alytiškiams itin skaudžių smūgių tapo sezono startai iš Lietuvos futbolo federacijos gauta 3 taškų bauda. Pagal A lygos nuostatus, 9 ir 10 vietose likusios ekipos kitame sezone turės varžyti žemesnėme futbolo divizione. Edgaras Nenartavičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro! Trečiadienio naktį debesys praretės visoje šalyje. Trumpai pasniks tik vietomis. Vėjas rims ir taps besikeičiančios krypties. Pragiedrėjus orai šals stipriau. Didesnėje šalies dalyje pasitaikys slidžių kelių ir šaligatvių ruožų. Trečiadienio didžiąją dienos dalį orai bus debesuoti su pragiedruliais ir be kritulių. Tik vakariai pietvakarinius rajonus atkeliaus nauji sniego debesys. Vėjas suksis iš pietų, pietryčių ir stiprės. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje temperatūra kris iki 6, Kaune 7, Klaipėdoje 1 laipsnio šalčio. Trečiadienio dieną Alytuje ir Kaune bus apie 0, Vilniuje 1 laipsnis šalčio, Klaipėdoje 2 laipsniai šilumos.